Sveiki, šiandienos objektas yra numeris 6 ir tai yra Adolfo Hitlerio knyga Mein Kampf arba lietuviškai verčiant Mano kova. Mano rankose yra 1939 metų knygos leidimas, kurią Hitleris parašė kaip savo biografiją ir Trečiojo reicho laikotarpiu tai buvo lyg Biblija naciams, o po karo tai tapo neapykantos simboliu. Tai šiandienos istorija yra būtent apie šią knygą. Mein Kampf arba lietuviškai verčiant Mano kova politinis manifestas parašytas Adolfo Hitlerio. 1925 metais išleistas pirmasis, o po metų ir antrasis tomas. Vėliau jie buvo sujungti į vieną knygą ir šis leidimas pasirodė 1930 metais. Hitleris knygą pradėjo rašyti Landsbergo kalėjime. Į kalėjimą jis pateko po taip vadinamo Miuncheno alaus pučo, kada nacionalsocialistinė Vokiečių darbininkų partija, dar kitaip vadinama NSDAP, išsikėlė uždavinį jėga nuversti Vokietijos vyriausybę. Hitleris buvo vienas iš organizatorių ir 1923 metais lapkričio 8 dienos vakarą pradėjo sukilimą, kurio metu jie įsiveržė į vieną iš Miuncheno aludžių, kurioje kalbą sakė Bavarijos vyriausybės vadovas Gustavas von Kahr. Hitleris paskelbė, kad Vokietijos ir Bavarijos vyriausybės nuverstos ir sudaryta laikinoji vyriausybė. Vis dėlto perversmas nepavyko. Bavarijos vyriausybė pučo nepriėmė ir kitą dieną, tai yra lapkričio 9-ąją, pučistų demonstraciją policija išvaikė. Per susirėmimus iš viso žuvo 16 nacių ir 4 policininkai. Hitleris buvo nesunkiai sužeistas. Po 2 dienų, 1923 m. lapkričio 11 d. buvo suimtas ir teisiamas už išdavystę, o nacių partija uždrausta. Miuncheno alaus pučas atkreipė nacių partijos dėmesį Vokietijoje. Partijos narių mirtis taip pat buvo propagandinė nacių pergalė. Vyrai tapo kankiniais, prisimenami Mein Kampf pratarmėje ir buvo palaidoti 2 garbės šventyklose Miuncheno centre. Hitleris kiekvienais metais pučo metinių progą surengdavo įmantrią eiseną iki vietos, kur 1923 metais aidėjo šūviai. Per pučą krauju sutepta vėliava tapo nacių ideologijos simboliu. Hitleris buvo pripažintas kaltu ir buvo nuteistas 5 metams kalėti. Iš viso šio laikotarpio jis kalėjo tik 9 mėnesius Landsbergo kalėjime. Landsbergas buvo mano valstybinis apmokamas universitetas, kartą Hitleris pasakė savo patarėjui Hansui Frankui. Tarp daugelio sėkmingo Hitlerio politinės karjeros aspektų šie 9 nenutrūkstami mėnesiai buvo viena vertingiausių dovanų, apibendrino Hitlerio biografas Konradas Haidenas. Būdamas kalinys, Hitleris turėjo laiko apmąstyti iš lapkričio 8 ir 9 dienos įvykusią nesėkmę ir išmokti savo pamokas. Jis taip pat panaudojo savo buvimą už grotų, kad tęstų autodidaktinės studijas. Jis vėl turėjo galimybę skaityti ir mokytis. Be Landsbergo nebūtų buvę Mein Kampf, prisiminė Hitleris 1942 metais. Įkalinimas tik skatino Hitlerį tikėti savimi ir savo istorinę misiją. Landsbergo kalėjime jis prisiminė, kad įgavo tokį pasitikėjimo, optimizmo ir tikėjimo lygį, kurio niekas nebegali sugriauti. Jo jausmas, kad jis yra išrinktasis, kurį nors ir miglotai jis jautė jau jaunystėje, dabar buvo iškaltas akmenyje. Nors Hitleris buvo kalinamas kalėjime, jo kalinimo sąlygos visai nepriminė pilną kančios kalinio dalę. Hitleris mėgavosi įvairiausiomis privilegijomis. Jam buvo leista priimti lankytojus ir gauti laiškus iš gerbėjų. Jo kamera buvo erdvi ir patogiai įrengta patalpa. Be sotaus kalėjimo virtuvėje gaminamo maisto Hitleris nuolat gaudavo įvairių dovanų. Jo kambarys kai kuriems lankytojams priminė delikatesų parduotuvę. Per savo 35-ąjį gimtadienį balandžio 20 dieną Hitleris buvo apipiltas dovanomis, laiškais ir telegramomis. Jo kamera ir bendros patalpos atrodė kaip gėlių miškas, komentavo vienas iš kalėjimo prižiūrėtojų. Hitlerio gerbėjai ir politiniai pasekėjai nuolat lankė Hitlerį Landsbergo kalėjime. 1924 metais balandžio ir gegužės mėnesiai Hitleris priimdavo po 5 lankytojus per dieną iš visos Vokietijos. Buvo atstovaujama kiekvienai socialiniai klasiai ir amžiui, prisiminė vienas iš sargybinių. Kalėjime jam buvo leista turėti spausdinimo mašinėlę, o vienas iš prižiūrėtojų parūpino jam popieriaus ir stalą. 1924 metais Liepos mėnesį Hitleris spaudai perdavė pranešimą, kuriame teigė, kad pasitraukė nuo NSDAP lyderio vaidmens ir bet kokios politinės veiklos, kol kalės kalėjime. Ir nurodyta priežastis buvo, kad jis rašo reikšmingą knygą ir nori tinkamai išnaudoti tam skirtą laiką. Todėl jis prašo savo šalininkų nelankyti į Landsbergo kalėjime.
Iš tiesų, knygos rašymui jis jau užsiėmė nuo pirmųjų kalinimo savaičių. Net per teismo procesą 1923 metais, gruodį, kada buvo apklausiamas Hanso Ehardo, jis užsiminė apie savo planą parašyti atsiliepimą, kuris nuplėštų kaukes nuo jo niekintojo veidų. 1925 m. birželio pradžioje nacių leidykla Ehard Verlag paskelbė apie Hitlerio knygos išleidimą, kuris pasirodys Liepos mėnesį. Iš pradžių knyga buvo pavadinta 4,5 metų kovos su melu, kvailumu ir bailumu. Pagal preliminariai paskelbtą turinį knyga turėjo būti vieno tomo veikalas. Bet knygą jis vis redagavo, papildydamas autobiografinėmis detalėmis. Tarp Hitlerio biografų yra pasklidusi klaidinga nuomonė, kad Hitleris knygą diktavo savo asmeniniam sekretoriui Rudolfui Hesui. Iš tiesų šis mitas tarp biografų atsirado nuo Landsbergo kalėjimo prižiūrėtojo Otto Lürkerio atsiminimų. Iš tiesų Hitleris pats rašė knygą naudodamasis spausdinimo mašinėle, nors ir spausdindamas tik 2 pirštais. Bet savo rankraščius nuolat skaitydavo Rudolfui Hesui ir juos aptardavo. Po nesėkmingo perversmo jo politinė karjera buvo pasiekusi žemiausią tašką, todėl jis tikėjosi, kad knygos leidimas galėtų atnešti jam pinigų ir pasitarnauti kaip propagandos platforma, skleisti savo radikalias pažiūras ir pulti tuos, kuriuos jis apkaltino jo ir Vokietijos išdavystę. 1925 metais Liepos 18 dieną buvo išleistas pirmasis knygos tomas. Beveik 10 000 egzempliorių pirmojo tomo leidimo buvo išparduota. Tačiau antrojo tomo paklausa nebuvo tokia didelė. Ir iš dalies tai galėjo lemti santykinai brangi kaina – 12 markių už tomą. Tai atitiktų maždaug 50 eurų šiandieną. Tik po nacių triumfo rinkimuose 1930 metais pardavimai vėl išaugo. Ypač populiarus buvo pigesnis vieno tomo leidimas. Iki 1932 metų pabaigos buvo parduota beveik 228 000 egzempliorių. O Hitleriui atėjus į valdžią 1933 metais šis skaičius natūraliai išaugo. Kasdien buvo parduodama apie 4000 Adolfo Hitlerio mano kovos. Viešusios bibliotekos ir mokyklos privalėjo pirkti kopijas, o nuo 1936 metų valstybės tarnautojams vykdantiems civilinės santuokos ceremonijas buvo nurodyta jaunavedžiams dovanoti Mein Kampf kopiją. Antrojo pasaulinio karo metais buvo išleistas lengvesnis leidimas kariams. Iki 1944 metų beveik 12,5 milijonų kopijų buvo išspausdinta. Hitleris akivaizdžiai didžiavosi savo knygą ir dažnai dovanodavo pasirašytas jos kopijas. Mein Kampf ne tik padarė jį turtingų žmogumi, bet ir suvaidino reikšmingą vaidmenį jo politinėje karjeroje. Knyga turėjo 2 tikslus. Jis susiejo jo biografiją ir politinę programą. Hitleris galėjo pavaizduoti savo gyvenimą iki pat įėjimo į politiką kaip įžangą į savo istorinę misiją. Ankstyviai nepriteklių ir nusivylimo metai tapo esminiu jo vystymosi etapu kaip tikrojo gyvenimo užgrūdinto politikos genijaus inkubacinis laikotarpis. Kita vertus, knyga pabrėžė jo pretenzijas į partijos lyderystę intelektinę prasme. Tai buvo įrodymas, kad Hitleris buvo ir politikas, ir teoretikas, o toks derinys, kaip jis rašė Mano kovoje, žmonijos istorijoje pasitaiko labai retai. Hitleris norėjo parodyti, kad nepaisant nebaigto formalaus išsilavinimo, jis buvo toks pat gerai apsiskaitęs ir išmanantis kaip ir bet kuris universiteto profesorius. Kalėjimo prižiūrėtojai Lürkeris ir Hemrikas prisiminė, kad Hitleris Landsbergė pastatė didelę biblioteką, tačiau sunku nustatyti, ką jis skaitė ir kas galėjo turėti įtakos jo knygai. Jis beveik niekada nediskutuodavo apie savo skaitimo įpročius ir nemėgo pripažinti, iš ko perėmė idėjas. Manoma, kad vienas iš šaltinių palikęs pėdsaką Hitlerio knygoje galėjo būti Josef Arthur de Gobenau mokymai apie rasių nelygybę. Kitas šaltinis yra Hanso Friedricho Karlo Güterio knyga Vokiečių tautos rasinė etnologija. 1923 metų leidime leidėjas Lehmanas asmeniškai parašė dedikaciją Hitleriui. Ir amerikiečių automobilių gamintojo Henry Fordo rasistinė brošiūra pavadinimu Tarptautinis žydas svarbiausia pasaulio problema, kuris pasirodė vokiečių kalba 1922 metais. Antrajai knygos daliai Hitleris turbūt rėmėsi amerikiečių Madison Grant knyga Didžiosios rasės perėjimas, kurią 1925 metais vokiečių kalba taip pat išleido Lehmanas ir kurioje buvo teigiama, kad rasių maišymasis buvo tautų ir kultūrų nykimo priežastis. Ši knyga Hitleriui nesukėlė naujų minčių, tačiau sustiprino jau ir taip tvirtus įsitikinimus. Atrodo, kad tai buvo būdinga Hitlerio skaitimo įpročiams kalėjime. Jis skaitė ne tam, kad patikrintų, o tam, kad patvirtintų savo nuomonę. Hitleris nuolat ieškojo mozaikos detalių, kurios galėtų papildyti jo jau esamą pasaulėžiūrą.
Hitleris rasinį klausimą laikė ne tik raktu į pasaulio istoriją, bet ir pačią žmogaus kultūrą. Tai atskyrė jo istorijos supratimą nuo marksistinės minties. Hitleriui įvykių varomoji jėga buvo rasės, o ne klasės. Vadinasi, rasinis, o ne klasinis karas lėmė istorijos raidos eigą. Hitleris manė, kad jo rasinė teorija buvo pagrįsta gamtos dėsniais ir ypač tariamų natūralių polinkių į rasinį grynumą. Lapė visada yra lapė, žąsis yra žąsis, o tigras yra tigras, teigė Hitleris. Jam bet koks rasių maišymasis buvo geležinis gamtos logikos pažeidimas, kuris automatiškai sukelia nykimą. Hitleris sujungė savo biologinę rasinę teoriją su socialdarvinistinėmis idėjomis, kurias jis įsisavino būdamas karys. Vienintelis gamtos troškimas buvo stipriųjų pergalė ir silpnųjų sunaikinimas arba besąlyginis pavaldumas. Negailestingoje tautų kovoje už išlikimą nebuvo vietos humanitaristiniams svarstymams. Kas nori gyventi, turi kovoti, o kas nenori kovoti šiame amžinų jėgų išbandymo pasaulyje, nenusipelno gyventi. Pagal šią nežmogišką logiką galutinis tikslas buvo rasių atranka link tobulumo. Iki to momento kažkur tolimoje ateityje, kai viskam vadovaus geriausia žmonijos forma arijai, kuri bus užvaldžiusi žemę, kurie buvo laikomi vienintelė atrinkta rase, nes jie atliko šią užduotį. Ir Hitleris aiškiai pabrėžė, viskas, ką matome šiandieną, žmogaus kultūroje, mene, moksle bei technologijų pasiekime, yra beveik išimtinai arijų nuopelnas. Hitlerio pasaulėžiūroje žydų rasė buvo atvirkštinis arijų atvaizdas. Vieno svečio Landsbergo kalėjime paklaustas, ar pasikeitė jo požiūris į žydus, Hitleris atsakė: Taip, aš tikrai supratau, kad buvau per švelnus. Dirbdamas prie savo knygos supratau, kad ateityje turėsime panaudoti griežčiausias priemonės, jei norime triumfuoti. Esu įsitikinęs, kad tai ne tik mūsų žmonių, bet ir visų tautų išlikimo klausimas. Hitleris buvo įsitikinęs, kad jis veikia ne tik vokiečių, bet ir viso pasaulio tautų labui, siekdamas išnaikinti žydus. Kai 1925 metais pasirodė pirmoji Mein Kampf dalis, jis sulaukė plačios, daugiausia neigiamas reakcijos pagrindinėje spaudoje. Berlyno žurnale Das Tagebuch liberalų kairiųjų ekspertas Stefanas Grossmanas paskelbė išsamią apžvalgą, kurioje suabejojo šios knygos autoriaus sveiku protu. Kita vertus, Augsburgo naujienų leidinys pavadino Hitlerį labai gabiu žmogumi, rašydamas, jis yra tikras kovotojas už įsitikinimus, kuriuos iškovojo gyvenimo kovoje. Apie 1930 metus Mein Kampf įsitvirtino kaip partijos Biblija. Žinoma, ne visi gavę knygą po 1936 metų kaip vestuvinę dovaną ją išsamei studijavo, tačiau reikia manyti, kad įsitikinę nacionalsocialistai perskaitė bent didžiąją jos dalį. Tai, kad knyga buvo gana dažnai skolinama iš bibliotekų pirmaisiais Trečiojo reicho metais, byloja apie jos populiarumą ir susidomėjimą. 1928 metų vasarą Hitleris parašė antrą knygą, kurioje plačiau paaiškino savo užsienio politikos pažiūras, tačiau tai niekada nebuvo paskelbta. Tekstas buvo aptiktas tik 1958 metais, kai Jungtinių Amerikos valstijų nacionalinėme archyve tarp milijonų puslapių dokumentų, kuriuos amerikiečiai konfiskavo pasibaigus Antrajam pasauliniam karui, spausdintas rankraštis buvo aptiktas. Knygos pardavimo piko metu Hitleris iš knygos uždirbo apie 1 milijoną reichsmarkių per metus. Iki savo savižudybės 1945 metais Hitleris iš savo knygos uždirbo beveik 8 milijonus reichsmarkių, kas šiandien atitinka beveik 150 milijonų eurų. Iki 1939 metų knyga buvo išversta į 11 kalbų. Po Hitlerio mirties Mein Kampf autorinės teisės atiteko Bavarijos vyriausybei, kuri uždraudė bet kokį knygos spausdinimą ar kopijavimą. Tačiau užsienio leidėjai ir toliau spausdino kūrinį, nors tai ir sulaukdavo pasmerkimo tiek Vokietijoje, tiek tose šalise, kurį buvo spausdinama. Praėjus 70 metų po Hitlerio mirties spausdinimo draudimai Vokietijoje nustojo galioti. Ir Mein Kampf pirmą kartą po 1945 metų buvo perspausdinta Vokietijoje. Ir tai sukėlė viešas diskusijas. Vis dėlto knyga buvo išparduota akimirksniu. Šiandieną knyga daugelyje šalių yra uždrausta, nors tokiose šalyse kaip Anglija, Jungtinės valstijos, Italija knyga yra prieinama. Prancūzijoje galima įsigyti ir turėti tik istorijos studijoms skirtas ir istorikų komentuotas versijas. Austrijoje knygą draudžiama ir pardavinėti, ir turėti. Pagal Lietuvos administracinių nusižengimo kodekso straipsnį, nacistinės simbolikos platinimas ar demonstravimas yra negalimas ir už tai gresia bauda. Vis dėlto knygai Mein Kampf šiuo atveju taikoma išimtis. Ir knygą platinti bei turėti leidžiama. Visai nesnai viešojoje erdvėje pasirodė straipsnis, kuriame nurodoma, kad knygą buvo galima užsisakyti vienoje internetinių parduotuvių. Žinoma, nelietuvišką vertimą. Po šio straipsnio paviešinimo knyga buvo išimta iš prekybos.
Tai tokia trumpa šios dienos istorija, tai tiek šiam kartui ir iki kitų kartų. Iki.